Džonai, tu sugebėsi. Eik ir neatsigręžk. Savo gyvenimą skyriau tam, kad mano sūnus vestų žmoniją kare prieš mašinas. Šią naktį atsikovosime savo pasaulį. Bet vienam dalykui negalėjau jo paruošti. Mašinos ėmėsi klastos. Mašinos siuntė Terminatorių į praeitį nužudyti mano motiną. Aš grįšiu. Leis mane išgelbėti. Važiuok su manim, jei nori gyventi. Kailas Reisas, žinai, kas aš toks? Dešimtdienį mes ruošiamės tavo atvykimui. Mes? Terminatorius. Malonu susipažinti. Mokiau jį pritapti. Jam dar reikia dirbti. Džonai. Labas, mama. Kaip tu čia atsidūrei? Ne, seneli. Ką darai? Džonai. Ką jie padarė mano sūnui? Tu mane mokėjai išgyventi. Kur jis? Išlip. Aš ne mašina. Aš ne žmogus. Aš esu daugiau. Negaliu jo palikti. Turime perdaryti tai, ką jie padarė Džonui. Viskas pasikeitė. Mes paskutinė žmonijos viltis. Užtaisyk. Laukiau tavęs. Terminatorius. Genesis. Nuimkite jį nuo manęs. Aš grįšiu. Ką?